Visus su šventėmis, su artėjančiais 2023 metais, tebūnėje kūrinčios visuomenės metai. Su naujais kūrinčios visuomenės metais sveikiname iš Klaipėdos. Sveikiname. Linkėjimai iš Klaipėdos, jaukių švenčių ir kūrinčiųjų naujųjų metų. Klaipėdiečiai, junkitės prie kūrinčiosios visuomenės, jūs jau ne vieni. Labas visiems iš Molėtų, linksmų jums švenčių ir naujųjų kūrinčiųjų metų. Mes kartu galim sukurti kūrinčią visuomenę. Linkiu visiems linksmų kalėdų ir laimingų naujųjų metų. Tikiuosi, kad naujasis metais pavyks įkvėpti daugiau žmonių kūrinčiosios visuomenės kūrinių idėjų. Sveikinimai jums iš Panevėžio, gražių švenčių ir kuriančiųjų metų. Visiems mums noriu palinkėti daugiau drąsos, daugiau ryšto, daugiau tikėjimo, daugiau pasitikėjimo. Mėlėjai, būkim stiprus, būkim vieningi, palaikykime vieni kitus, palaikykime kuriančiąją visuomenę. Linkėjimai iš Naujosios Akmenės, visus su šventėmis, kuriančiųjų naujųjų metų. Mes kartu galime sukurti kūrinčią visuomenę.